Labas rytas. Džiovinau plaukus. Nu, žinokit, plaukų būklė visai, sakyčiau, gera, blizga, aišku, aš jų daug neturiu. Ir galiukai tokie padorus dar, nors jau nežinau, kad aš čia juos kirpau. Reiktų pasižiūrėti, aišku. Tas mano ilgis dabar trumpesnis, nes buvo kažkur iki čia, bet atrodo sveikiau dabar, negu kad buvo. Nu, ir jie gan glotnus yra, nes šeniau būdavo tokie labiau pasišiaušę, aišku, vat yra tokių, bet šiaip... Išsiploviau šiandien tiesiog su paprastu pamoliv šampūnu su alyvogių aliejum. Tuo eisim. Ir tą kondicionierių panaudojau, kur buvau dalinusis iš tos firmos, kaip jis ten vadinasi. Prieitam vlogę. Tikrai atsimenat, kur pirkau tuos produktus. Naujas vlogas, mes su Benu namuose. Man yra kol kas laisvadieniai. Mes ruošimės, važiuosim į parduotuvę, pradėsiu pirkti dėžes ir pradėsim pakuotis daiktus, nes iš po atostogų grįžę jau kraustysimės. Žodžiu, einam rengtis, einam, nes čia vienas toks yra nekantrus zizliukas. Čia einam. Pažiūrėkim, kokios čia akcijos yra. Pasiėmėm 6 papirinės dėžės ten ale vidutinio dydžio. Jos tikrai nėra didelės. Tada maišų. Ten 8 litrų, berods į vieną maišą telpo. Vieną pakį, ten jų gan daug yra. Ir vieną plastikinę dėžę ir sumokėjau virš 300 kronų. Nu, grubiai 3 eurų. Šakis iš tikrųjų. Atrodo, nieko čia ypatingo nepirkau ir susideda tos sumos. Nu, kaip sakiau. Viskas kažkaip brangsta, tai šakės, varom namo. Prisistatėm daiktus prie durų, Benas nori vairuoti. Tai važiuosim atgal, priparkuosim mašiną ir eisiu persirengti ir pradėsiu krauti daiktus, jau kurių nelabai naudosim, tegul stovi dėžėse. O kai grįšim iš Lietuvos, turėsiu dar savaitę atostogų. Pasimsim raktus, nes vakar pasirašėm jau kontraktą sutartį nuomos. Interneto pagalba, šiaip netaip ten pavyko. Ir pasiklausiu, gal tos raktus galėsiu ir anksčiau duoti, gal netgi jau šią savaitę po truputį galėsim kraustytis, bet tikriausiai ne, nežinau. Bet jau po atostogų tikrai kraustysimės, tai turiu laiko, tai galiu po truputėlį pradėti daiktus dėlioti dėžes. Nu, dabar mamai duok pavairuosi, nes jeigu tu vairuosi, tai nežinau, kur mes čia nuvažiuosim, Benukai. Tu turi ten žiūrėti veidrodėlį. Gerai, važiuojam. Gerai. Taip. Nieko nėra. Nieko nėra. Nieko nėra. Palauk. Oi. Viskas. Truputį į priekį. Stop. Tutama.
karšta, išėjom su Benu šiek tiek į lauką. Einam prie arkliukų, nes ten tvarkaus virtuviai. Ir jau taip šilta pasidarė, reikia truputį atsigaivinti. Einam pas tų gražuolių pasisveikinti. Nelabai norėjo labintis arkliukai. Užsiėmė, valgo. Ką tu ten nori? Yra, tegul būna. Einam dabar į kiemą. Benukai, kai kraustysi, mes galėsi pažiūrėti. Einam į kiemiuką. Oi, pavargau iš tikrųjų jau ten su tais daiktais. Dar karšto namuose. Bet jau po truputį susidėsiu, paskui bus lengviau iš tikrųjų. Pusė septynių, mes dar su Benu namuose dviese. Tėtis, kur yra, dirba virš valandžių. Lyjo stipriai. Stipriai lyja. Prisėdau ką tik, nes visą dieną čia tvarkausi. Visko jau ir nefilmuoju, nes čia jau čia visas spintelis baigiu pereit, dar ir pavalau, ir pervalau, ir kažką atgal sudedu, nes neturiu tiek dėžių. Ir vis tiek dar šiandien būsim, tiksliau dar šią savaitę būsim, ir dar kitą savaitę šiek tiek. Tai labai visko ir negaliu sudėti į tas dėžes, ir plus neturiu aš jų tiek daug. Bet jau susiderinom su savininku, kad kai grįšim iš atostogų, tai jau gausim raktus ir galėsim pradėti kraustytis. Tai galvoju, gal man tiesiog reikės išvežti tas dėžes, greitai iškrauti, tada vėl pasiimti ir vėl prikrauti, nes man nereikia 1000 dėžių mokėti daug pinigų ir kur aš paskui tas dėžes dėsiu. Aišku, tu ten gali dėti į tą patį finą ir ten simbolišką kainą parduoti ar atiduoti, bet galvoju, gal aš taip darysiu ir paskui tiesiog jos gražiai išsilanksto ir gali jas kažkur sausai padėti, jos neužims daug vietos ir ateičiai pravers. Tai žiūrėsiu. Rūbus, manau, dėsiu į tuos maišus. Ir tada paskui greitai į spintą susidėliosim. Tai va, tokie visokie reikaliukai, jo pradėjo stipriai lyti. Jau reikės ne už kalnų eiti migdyti šitą padaužą mažą. Ir rytoj man reikės į ekstra darbą dar vakare važiuoti, bet
Jau teks važiuoti vėliau, nes maniškis dirbs iki 4 ir dar kol grįš per tos kamščius, tai jau aš užtruksiu irgi ilgiau. Benukai, mama paskui gaus langą valyti, nes tu ten peckelioji. Ką tu ten darai? Jezagi, Ei, kas langą valys? Tu. Benytis valys. Ne, tu. Nu, nemakaliuok. Bu. Bučiny, tu bučiny. Au. Nu, miegok. Buvo kartas labai paukštį pavirta. Tu eisi miegoti. Kas tu? Aš arklis. Tu jau arklis? Jo. Tikrai, kad arklis. Farfaslė. Kepsim. Jo. Labas rytas, antradienis. Važiuojam į parduotuvę su Benu. Jau yra kažkur po 10 ryto. Nieko labai daug nepirksim šiom dienom, nes jau čia ne už kalnų. Išvažiuosim. Pirksim asulelių bananą. Nu žodžiu, pasimsim šiek tiek vaisių. Vat, važiuojam pas turkus, man atrodo, nes ten yra daug vaisių pasirinkimo. Dar gal į kitą parduotuvę kažką pietums. Ir lėksim namo. Nes šiandien dar man ekstra darbas. Laisva dar nuo pirmo. Ir rytoj dar laisva. Benukai, nu nereiktų tai. Eik čia, kur nėra šlapia. Matai, čia sausa yra. Su bliuru orai, vos ne kiekvieną dieną lyja. Turim dabar tokį periodėlį laikotarpį. Nu, bet gerai, to lietaus reikėjo, nes labai jau čia buvo viskas išdžiuvę. Einam dabar ieškoti vaisių visokių skanėstų, ne? Tik iš po darbų. Vėliau nuvažiavau, vėliau ir grįžau. Oi, nu iš tikrųjų pavargau ir nugarą labai skauda. Tai ne kažką, ne kažką. Man atrodo, reikės rytoj susirašyti su daktaru. Ir tiesiog pailsint save, pailsint nugarą ir visus kitus savo reikalus. Nes čia galima taip ir nuo kojų nusivaryti. Aišku, greit atostogas, bet sveikata svarbiau, nes yra ne tik su nugara problemėlių,
dar ir šiokių tokių kitokių. Tai žiūrėsiu, bet tikrai manau rašysiu ir žiūrėsiu, kaip ten gausis man. O dabar einu namo, vyrai miega turbūt, šausiu į dušą ir į lovą. Labas rytelis. Nuo pat ryto čia šiek tiek save tvarkausi. Sunku labai, nes dariausi pedikiūrą, nugarą baisiai skaudo, tai tokia susirietus. Čia sėdėjau, bet norėjau susitvarkyti pati, kad nereikėtų čia man ieškoti ir laiko neturiu ir ai, kam mokėti kažkam, kai pati galiu, bet šakės vos išsitėsiau, nes žinot, kai reik taip susirietus tos nagus tvarkyti, tai sunku. Dabar reikia šituos susitvarkyti, nes jau yra atauga šiek tiek ir kaip ir viskas jiem gerai, bet jau šiek tiek atauga ir kai būsiu Lietuvoj, tai iš vis dar ataugs, tai galvoju greitai kažką tokio paprasto pasidaryti. Ir viskas, dabar yra beveik 10 ryto, tai kažkaip bandysiu greičiau susisukti, nes vis tiek daug darbų, daug planų, bet reikia ir nagus susitvarkyti. Parašiau daktarui, laukiu atsakymo, tikiuosi duos man tą biuletenį. Reikėtų dar kažkokių, nežinau, vaistų nusipirkt, gal nuo tos nugaros aš jo užklausiau, tai žiūrėsiu, ką parašys. Nu, plus ten dar kitos bėdos, bet nuo tų reikalų aš kaip ir turiu vaistų. Tai, jo, tokie dalykėliai. Tai nutvarkyt nagų ir žiūrėsim, ką čia dar pavyks nuveikti šiandien. Nu, pagaliau pasidariau aš tuos nagus, žinokit, bet jau vaikštau kaip sena bobutėlė, nes taip nugara ima šakės. Dar taip ilgai su tais nagais reikia užsiimti, nes kai daraisi savo dešinę ranką su kairę, tai yra reikalų. Nu, bet nieko, pasidariau ir rankas, ir kojas, ir susirečiau dabar vaikštau kaip bitė. Bet bus ramu, nes vis tiek atostogus, tai noris, kad nereikėtų leisti pinigų, dar papildomai ieškoti, kas man tos nagus sutvarkys. Tai pasidariau šitaip. Turėjau panašiai rožiniai, dabar pasidariau su tokiom mėlynom gėlytėm ir tiesiog žaliu laku, kad būtų greičiau. Visai gražiai atrodo, tik šita vidinė kamera nelabai fokusuoja normaliai. O kojų pirštukus tokį lengvą prancūziuką pasidariau. Tai esu gan patenkinta ir rame širdim galėsiu važiuoti Lietuvą ir nesuk galvos dėl nagų moteriškos problemos, kad tik tokios būtų. Tyga? Jo, mes klausom. O, tas ten atlikam mama? Nebereikia jau šitų. Mes. Imk viską iš čia, gerai? Šitą panaudosim dar. Oje, dabar. Nu, kaip tau sekasi darbai? Menai? Baigiai? Ne, dar sunkiai. Yra? Gerai. Gerai. Ačiū.
Ačiū tau. Kelnes baigi pamesti. Darbininkas. Varau iš namų iki parduotuvės. Vyras jau grįžo namo, dirba šiandien ilgiau. Pasiėmiau butelius. Truputį pasimsiu keletą minučių ramių. Nes Benas šiandien visą dieną noriu, noriu to, noriu amo. Nu, mama supras. Viskas fainai, bet kartais tas, kaip sakiau, kažkada tiesiog važiavimas į parduotuvę ir pabuvimas ramiai kartais irgi labai gerai. Tai jau Benas manęs klausė, mama, kur tu važiuosi? Tai sakau, einu šiukšlę išnešti. Nu, iš tikrųjų, išnešiau šiukšlės, va, pasėmiau butelius, bet dar važiuoju į parduotuvę. Gyvai, kas būtų sužinojęs, kad be jo važiuoju, būtų labai jau nepatenkintas buvęs, nes visada nori kartu važiuoti su juo, vis tiek yra ten reikalų. Tuojam ten kokio saldainio reikia, tuoj ten dar kažką. Užteks čia tų saldainių. Ir tai gerai, kad susitarėm, nu, kartais nieko neperkam, kartais ten tik kokį vieną čiulpinuką, nes, sakau, su tais saldainiais čia irgi yra. Stengiamės daug jau ir neduoti jam tų saldainių, nes, nu, tas cukrus nėra gerai, o jo visur yra pilna ir taip. Tai žodžiu, kokie reikaliukai dabar? Aš dabar galvoju, ar aš jum pasakojau ar ne, bet šiandien rašiau savo daktarui, laukiau žinių, bet nieks man nieko netrašė, tai galvoju paskambinsiu. Skambinu, niekas nekelia ragelio ir robotas pranešė, kad pasirodo, jie yra užsidarę vasaros atostogom, kaip suprantu, ir jeigu jau yra kažkokios rimtos problemos, tai vos ne į ligoninės priemamą įvažiuoti, arba ten skambint kažkokiu numeriu. Bandžiau skambint tuo numeriu, bet niekas su manim nekalbėjo, tai biletenio negavau, o į tą ligoninės priemamą kažkaip važiuoti, nu, nesinori ir bendradarbė sakė, aš nemanau, kad ten duoda biletenis, nes ten labiau priema žmonės su skubiom visokiom nelaimėm. Tai ką, aš ten sėdėsiu gražuolio su savo skaudančia nugara ir ten dar kai kuriom problemom. Tai tiesiog pasimsiu egemeldingą iš darbo, kaip tik vat 3 dienus man liko iki atostogų, tai tiesiog ir pabūsiu su tom savo bėdom, turiu vaistų, tiesiog stengsiuos per daug nieko nekilnoti ir save pasaugoti. Ir kažkaip, manau, dar atostogas vis tiek bus, tai reikia kažkaip pradėti, gal kažkaip stiprinti tą nugarą ir tiesiog nesitampyti, bet artėja kraustymaisi, tai oi, kiek aš prisitampysiu. Nes vis tiek su vyru reikės ir spintas nešioti, ir lovas nešioti. Bet čia bus po atostogų, tai kažkaip viskas bus gerai. Gerai, varau į parduotuvę. Apsipirkau, pridaviau butelius ir pasiėmiau pakę. Čia esu nupirkusi Benui žieminį kombinzoną. Geriausiai tokius dalykus pirkti vasarą ar ten pavasarį, kai būna nemažai išpardavimų.
Iš šitos firmos perku pirmą kartą, pirkau internetu, ėmiau didesnį dydį. Važiuosim namo, bandysim pasižiūrėti, kaip jam ten tiks, netiks ir pažiūrėti iš vis, kokia čia kokybė. Šiaip prašė tuos visus nurodymus, kaip ir tokie tikrai labai geri. Ir kainavo ganėtinai pigiai, ten plus minus 40 eurų. Nes šiaip jie kainuoja tikrai nemažai. Aš, pavyzdžiui, už praeitą sezoną pirkau Benui iš Reimos firmos. Tai man atrodo tikroji kaina buvo kažkur apie 70-80 eurų, gal daugiau. O aš jam tada nupirkau irgi, man atrodo, kažkur, bijau pameluot, bet irgi pigiau, nes buvo nuolaida. Bet mes ten pirkom Vestby ir čia buvo prieš porą metų ir aš visada pirku didesnį. Ir man jisai išnešiojo du sezonus šitą kombinezoną, tai dabar tiesiog dėsiu pardavimui. O šitą irgi ėmiau didesnį, tai gan nemaža tokia pakė ir tikiuosi irgi galbūt užteks dviem sezonam, bet nu, nežinau kaip Benas dabar auks. Gali būt, kad tik vienam sezonui išteks, bet už kiam eurų tai visai normaliai, plus naujas, nenešiotas, nes dažniausiai dėvėtą perkant jau būna gerai nudrošti tiek batai, tiek rūbai, ypač žeminiai, nes jie ten varo į lauką, kas ten sėdi ant žemės, kas ten, nu žodžiu, tai kai randi už tokią kainą, tikrai verta pirkti naują, nes žinokit, čia tuose visuose portaluose norvegai gan brangiai pardavinėja tuos dėvėtus daiktus ir dauguma netgi, pavyzdžiui, vilnoninius rūbus parduoda su skylėm, kur mums jau būtų atrodo gėda ir parduoti, o jie metai ir jiems dzin ir dar normaliai prašo pinigų, kur ten jau, nežinau, skylės nemažos arba kiti net nesako, kad yra skylių ir tu nusiperki ir tada pamatai ir tada bandai aiškintis ir maždaug, oi, čia nieko čia tokio arba ta prasme nebuvo jokių skylių, bet tu gavai su skylėm, tai irgi būna visaip, tai žiūrėsim, kaip šitas tiks ar netiks. Ką, važiuoju namo, jo, viską pasidariau, ką norėjau, lekiu po savo vyrų, žiūrėsim, kaip tas kombis. Nu, ateik, pažiūrėsim, ką čia man parveži. Ar tiks tau? Susirink kažkaip gražiai. Reikia pasimatuoti, tu gal Nike apsimauk? O kas ne? Čia mano! Taip, čia tau žemėlis kombis. Nu, kiš dabar kojas, pamatuosim tau, likščiau. Oh my god, kur ta koja tau čia? Beveik pats tas dar paauksi. Liuks? Čia žiemą galėsiu eiti keurai. Jo. Nu, pasisuk.
Oho. Jei. Labai tau tinka. A ne? Nu super. Lipa laukam. Pakeitė tokį malonų vaikų. Jo. Liuks, tikrai labai fainas. Pirma vadinasi Color Kids. Paėmiau dydį 104. Dabar dar būna nešiojam. Ei, ei. Jau perku devimantrą, bet kai kuriuos ir devim... Ne, perku 98, bet būna, kad dar panešioja ir devimantrą. Nes priklausomo rūbo. Bet šiaip labai čia neblogas tikrai variantas.